Mažas, judrus, elektrinis, o svarbiausia lietuviškas. Toks elektromobilis, mažutis, gražutis, jau važinėja Vilniaus gatvėmis, o tikėtina, kad po kelerių metų jis bus gaminamas ir parduodamas visoje Europoje, o gal net visame pasaulyje. Mes matome keturvietį, dvidurį elektrinį mini automobilį, Nikrop Freze. Viskas prasidėjo klasikiniu būdu, nuo braižymo prie kompiuterio arba pradžiai netgi nusipiešimo peštukais, kaip tai turėtų atrodyti, kaip mes įsivaizduojam. Tai rimčiau dirbti pradėjom, tai mes apie jau 3 metus. Šiais metais mes jau turime 3 pirmosius elektromobilius surinktus. Jie, aišku, kaip testiniai modeliai yra. Lietuvoje beliko dabar tik vienas. Kiti du buvo bandomi vienose, kitose šalyse. Ir panašu, kad jau ten tie bandytojai jų nebegražins mums, nes tiko ir patiko. Pigiausias elektromobilis Europoje. Tokį tikslą yra išsikėlę jo kūrėjai. Po šiuo metu Lietuvoje elektromobiliams skiriamos 4000 eurų subsidijos, naujas šis automobilis planuojama kainuos 10 tūkstančių eurų. Tikimės, kad gal dar kažkiek galėsim atpiginti, nes matome pasistumėjusią per tuos 3 metus 3D technologiją, kuri leistų, sakykim, pigiau daryti dalykus, kuriuos šiaip reikia į pramoninius procesus įsupinėti, reiškia daryti liejimo ar tai spaudimo formas, o 3D printeriai tą atlieka, sakykim, greičiau tai ir pigiau. Palikę krautis automobilį per naktį bent 5 valandoms, paskui su juo galėsite nuvažiuoti apie 140 km. Na, jeigu atšals, žiema, baterijai nuo to sunkiau, nuvažiuosite apie 100 km. Greitojo krovimo galimybės automobilyje nėra, kadangi tai gerokai padidintų jo kainą. Tad galėsite krauti paprastai namie per naktį nuo elektros tinklo. Rajonų gyventojai, kuriems ten iki miesto reikia atvažiuoti ten, nežinau, 20, 30, 40 km, jiem to pilnai pakanka ir kaštai būtų labai maži jų eksploatavimo. Kinijoje galėtumėte išvysti labai panašų Wuling kompanijos elektromobilį, o ir kaina stulbinanti – vos nuo 4,5 tūkstančio dolerių. Tiesa, jis neturi tokių mums elementarių saugumo elementų kaip oro pagalvės. Naudodamas tą pačią kaip kiniškojo Toyota automobilio platformą, Nikrop elektromobilis turi atitikti griežtus europietiškus standartus, o tai nemažiau sudėtinga nei automobilio inžineriniai sprendimai. Priekinė važiuoklė yra surinkta, sakykim taip, iš įvairių modelių. Net negalėčiau pasakyti, atskleisti iš kokių, nes kai kurie dar ir dabar gaminami. Žiūrėjome, reiškia, dalykus, kurie turi Europos Sąjungos sertifikavimą. Bet, reikia pripažinti, kad praktiškai dauguma jų yra vis tiek gaminami Kinijoje. Driftinti nepavyks, kadangi kai įdėjom AB sistemą, jinai jau nebeleidžia. Bet iki AB sistemos įmotais labai smagiai driftindavo praktiškai bet kokio paviršio. Elektromobiliai įprastai turi daug mažiau detalių nei varomi iškastiniu kuru, tad ir gedimų turėtų pasitaikyti mažiau. Pavarų dėžės ar sankabos elektromobiliams iš vis nereikia. Čia tiesiog greičio pedalas veikia kaip rezistorius ir jisai, reiškia, kiek jį paspausi, tiek baterija atiduos srovės elektros varikliui ir tokiu greičiu jisai suksis. Interjerą daug filosofavome, bet galiausiai pasirinkom patį paprasčiausią variantą, tai yra kokia liejimo forma, nes čia yra viskas plastikas, kokia liejimo forma gavom tokį ir padarėm. Važiuojam su elektromobiliu. Taip, palaukit. O tas reikia pakelti ar tiesiog suku? Man rašo N. Pasi, gal ir spustelisim šiek tiek? Kontroliuojamoje aplinkoje. Štai šitie baby mažieji. Jau tikėtina, kad užaugs elektromobilių pasaulyje. O ne dizelio ir benzino kaip aš. Štai elektrinį autobusą lenkiame su elektriniu automobiliu. Vilnius elektrifikuojasi. Tokia išvada. Puikiai, paprastai ir smagiai važiuoja elektromobilis. Net laukiu, kada Vilniui tokių išvysim daugiau.
Mes naudojam amerikietiškas celės, Amerikoje apskritai yra dideli šortkatai su visų tų celių, reiškia gamyba. Ir na, bent jau dabar gamintojas mums žada, kad kitais metais tikrai galėtų, sakym, patiekti tarp 1000-2000 baterijų. Mūsų planas yra gaminti serijiniu būdu Lietuvoje. Turime patalpas Trakų rajone, tai jau susitarė, tai pakankamai nebedaug trūksta. Thank you.